Gentys formuojama šitaip, kad žmogus užpildo anketą, tada pagal tą anketą mes kviečiam į susitikrinimo pokalbį, tu gauni progą pasižiūrėti, ar čia nori dalyvauti, nenori. Mūsų grupių vedėjai, jie tada pakalbėję su žmonėm, su tais, kurie galiausiai nori, jie formuoja tas grupės iki 10 žmonių. Tenais yra mokomi tos struktūros, kaip dirbti vidinį darbą, kaip atsiverti. Žmonės nustemba, jie ten pamato, kad kaip greit galima su nepažįstamais žmonėms suartėti iš tikrųjų. Jeigu yra geri pratimai, geri klausimai, gera struktūra, jie išmoksta, kaip turėti grupės susitikimus, kaip viens kitą palaikyti, susiformuoja kaip grupė, atsiranda grupės jausmas ir po to 8 savaičių jau pradeda toliau be grupės vedėjo susitikinėti, savarankiškai. Mes vis dar palaikom juos per atstumą, bet jie jau toliau patys susitikinėja. Ir žmonės randa to laiko, net jeigu turi vaikų, antrą pusę, nes reikia to laiko savo. Ir kaip žmonės eina į sporto klubą arba eina pas terapeutą, taip jie eina į Gentį.